Pojūčių paveikslai žadina meninį pažinimą. Tai tarsi tam tikra kelionė į meno kūrinį, skatinama visų pojūčių išskyrus regą. Tai galimybė tapti kūrinio dalimi, patirti jį ir susikurti savo vaizduotėje. Šis inovatyvus vizualaus meno pažinimo būdas itin vertingas regos negalią turintiems žmonėms, kurie taip pažindami meno pasaulį praplečia ir savo nevizualaus pasaulio suvokimo ribas. Aklųjų sąjungoje kuruoju kultūros ir meno projektus, tai visą laiką kirba įvairios naujos idėjos. Šiuo atveju, kaip pristatyti meną, vizualųjį meną ir dar šiuolaikinį ir modernų regos negalią turinčiam žmogui. Pavyzdžiui, tam, kuris iš viso nuo gimimo nieko nematęs, nei spalvų, nei daiktų, nei jokio paveikslo. Tiesiog, kas yra vizualika, jinai jo gyvenime iš viso neegzistuoja. Nacionalinė dailės galerija, Pojūčių teatras ir Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjunga įgyvendina projektą Pažinti meną pojūčiais – moderni ir šiuolaikinė Lietuvos dailė, vykstanti įvairiose Lietuvos miestuose. Edukacinės programos metu apribojamas regos pojūtis, užrišamos akys tiek neregiams, tiek ir regintiems. Paveikslus, kurie mums labiausiai patiko, papildėme juos pojūčiais, kuriuos mums sukėlė tie paveikslai. Ir pabandėme juos perteikti žmogui, kuris nemato, arba matančiam žmogui, kuriam užrišame akis ir panardiname į paveikslą. Meno galerijų ir muziejų eksponatai yra saugomi ir pažinus iš esmės regos pagalba, todėl visiškai neprieinami neregiams. Pojūčių paveikslų edukacinės programos suteikia galimybę paliesti reprodukcijų kopijas, išgirsti interpretuojamus garsus, patirti kūrinio atmosferą. Pojūčiai ir vizualusis menas, tai šitos dvi sritys, jos neturi visiškai ribų. Ir man kuo toliau, tuo įdomiau, ypač dėl to, kad galerijos, tarsi mes galime jas įsivaizduoti kaip gana tokias statiškas erdves, bet jų lankytojai yra tikrai labai aktyvūs. Nes dažniausiai į galeriją ateina žmonės dirbti savo smegenimis, savo jausmais. Jie neateina kaip į teatrą tiesiog atsisėsti ir mėgautis, jie ateina kažką naujo atrasti, patirti, sujudinti savo sielą. Dėl to aš manau, kad mes tęsime šitą veiklą ir kuo toliau, tuo daugiau atsiras ir katalogų, tikiuosi, taktilinių, bet ir užsiėmimų kartu su pojūčiais įvairiausiose galerijose ir ne tik Lietuvoje. Lina Puodžiūnienė pažymi, kad kiekvienas susitikimas yra unikalus ir skirtingas, diktuojamas programos dalyvių. Pojūčių paveikslai ir pojūčių teatro spektakliai yra ne tik meno kūriniai, bet atsižvelgiant į kiekvieną publiką, kuri susirenka, jie kiekvieną kartą yra vis kitokie, nors tai yra tas pats. Jeigu ateina viena publika, spektaklis gali virsti meno terapijos seansu. Jeigu ateina į tą patį spektaklį šiek tiek kitokią publiką, gali virsti visišku žaidimo aikštele, kur vyksta begalinis išsitaškymas, begalinis juokas ir daug linksmos energijos. Kaip ir kokių pojūčių pagalba atspindimos kūrinio detalės, ką patiria ir išgyvena neregys pažindamas vizualųjį meną, atskleidžia regėjimo negalią turinti Irma. Kalbėti konkrečiai apie šį spektaklį arba paveikslų, naujojo katalogo paveikslų pristatymą pojūčiais, tai kuo jis yra ypatingas, tai jis yra ypatingas savo muzika. Turbūt nei viename spektaklyje iki tol mano matytame muzikinis fonas nebuvo toks ryškus ir toks savitas, toks unikalus. Tai paveikslų pristatymo metu man yra svarbiausia muzika. Labai teisingai pasirinktos užuominos ir detalės paveikslų aktorių. Tai būtent tie visi judesio pratimai ir, nežinau, kaip pristatant kultūrą, labai gerai sukuriama atmosfera, bet aišku, viso to pradžia, man atrodo, kad tai yra muzika. Labai taikliai kažkaip pasirinkta viskas. Į paveikslų pristatymus suplūsta skirtingos kultūros bei meno entuziastų auditorijos, kurių išgyvenamos emocijos ir reakcijos kiekvieną kartą yra vis kitokios. Skirtingai nuteikia ir dar tai, kad kiekviena grupė, su kuria kartu patiri,
yra taip pat kažkuo ypatinga ir žmonės skirtingai reaguoja, turbūt dominuoja vis tiek, pavyzdžiui, jeigu yra susirinkę daugiau ekspresyvių žmonių, tai grupė aktyviau reaguos į tai, kas vyksta. Jeigu daugiau intravertų, tai jie mažiau reaguos į visus pojūčių teatro aktorių veiksmus. Tai yra spektakliai, kuriuose aš kaip žiūrovas galiu viską pamatyti, galiu viską pajusti, kas vyksta. Tai yra tiesiog tas menas, kuris man yra atviras ir prie kurio aš galiu prieiti. Pojūčių paveikslų programos yra universalios ir skirtos visiems, tiek matantiems, tiek neregiams. Beje, šitie visi ieškojimai ir performansai labai yra įdomus ir regintiems žmonėms. Todėl, kad jie didžiąją dalį informacijos gauna per regą, prie to labai pripranta ir didžiulis šokas yra, kada yra uždengiamos akys. Tai patirti meną kitaip, ne per šitą didžiulį informacijos šaltinį, o kitais pojūčiais, per klausą, lytą, per uoslę, net skonio, reiškiasi, pagalba, pasidaro labai įdomu. Labai atidaromi tam tikri vaizduotės sraigteliai ir ji pradeda suktis ir žmogus tarsi atsiduria paveikslo viduje ir išgyvena jį ir tampa jo dalis. Lygiai taip pat kaip turbūt mes nuėję į galeriją, žiūrėdami į paveikslą, išgyvenam vienas ar kitokias emocijas, lygiai taip pat čia kitų pojūčių pagalba yra sukuriama tokia atmosfera, kurios pagalba neregys arba tas, kuris susirišęs akis, taip pat išgyvena to paveikslo atmosferą. Paradoksalu, tačiau regintiems taktilinių paveikslų pažinimas dažnai tampa nelengva užduotimi. My especially touch was more sensitive than now. It was really an amazing feeling, and then I wanted to touch everything. I wanted to touch and sense everything, and yeah, it was amazing. But while touching the paintings, I could not figure out any of them. Šie universalūs meno patyrimai skatina domėtis vizualiuoju menu ir plečia kultūrinio suvokimo ribas. Kiekviena meno rūšis, kiekviena perskaityta knyga, kiekvienas pamatytas spektaklis plečia mūsų suvokimą, augina mūsų kompetencijas, augina meno suvokimą, taip lygiai ir čia. Neregiai ragauja visą tai, dar tik pažįsta palengva, laiptelis po laiptelio. Ir kiekviena nauja patirtis, kiekvienas naujas ieškojimas, kiekvienas naujas spektaklis, kiekvienas naujas pojūčių paveikslas atveria dar vienas duris ir į pasaulio suvokimą ir tuo pačiu ugdo meninį suvokimą, meninį skonį. Kūrėja pastebi, kad auditorija nuolatos keičiasi bei laisvėja. Dalyvių atsiliepimai įkvepia ieškoti naujų sprendimų. Per tą praktiką aš pastebėjau, kad žmonės tikrai labai išlaisvėjo, tie mūsų nuolatiniai žiūrovai. Labai išlaisvėjo, mums reikia jau tikrai labai pasitempti, kad jiem kažką naujo galėtumėm pasiūlyti. Jau mūsų priemonės jie visi žino, jau galėtų patys pagroti, turbūt ir suvaidinti kažką, bet kas kartą ieškome kažko naujo. Bet ir tai yra ne tik neregiai, pralaisvėjo ir apskritai mūsų publika. Visi žmonės, man atrodo, pamažu nori vis daugiau dalyvauti, vis daugiau patirti meną visų kūnų, įvairiausiais pojūčiais, įsitraukti, kalbėtis, kas man yra labai svarbu. Kad žmonės dabar vis labiau ir labiau kalbasi po spektaklio su mumis. Pasako ne tik, kas patiko, bet ir pastabas taip pat pasako. Inovatyvūs sensorinio teatro kūrybiniai ieškojimai atveria muziejų ir meno galerijų duris platesniai visuomenės daliai. Jų sukurtos pojūčių paveikslų programos prisideda prie meno prieinamumo neregiams. Aš esu iš tikrųjų labai dėkinga pojūčių teatrui, kad jis yra. Aš tikrai manau, kad to reikia ir to reikia ne tik neregiams, nes pažiūrėti į meną kitaip yra labai gerai ir matantiems, ir yra labai naudinga. Todėl labai linkiu, kad šitas teatras tik plėstųsi ir kad prie tos veiklos prisiliestų kuo daugiau žmonių. Nes aš manau, kad tai yra labai svarbu kiekvienam iš mūsų pamatyti ir pajusti.